Na, mintys dviejopos. Iš tikrųjų, nesinori metus pradėti, sakykime, nuo tokio pralaimėjimo, bet yra tam eilė priežasčių. Per pirmą rungtynių pusę padarėm iš tikrųjų per daug klaidų, padarėm berods 11 ar 12 klaidų. Ir nesukovojom, sakykime, iš pradžių pirmą kėlinį. Ten antras, trečias, ketvirtas kėlinys buvo pralaimėtas, bet jis buvo pralaimėtas gan apylygiai kovoj, sakyčiau. O pirmą kėlinį dėja net laikėm gal tos nervinės įtampos. Rungtynėse debiutavo Vaidotas Valkus, ar esate patenkintas jo įsiliejimu į komandos žaidimą? Taip.